dar yra toksai dar vienas būdas, kuris man labai patinka, labai kūrybiškas. Kaip sužinoti savo arba paskui pabandyti suprasti draugų vertybės. Ir jūs galėsite taip pat pažaisti žaidimą su draugais, su bičiuliais, galbūt klasėje netgi visi kartu, kada išsiaiškinsit savo tas svarbias vertybės, pabandyti suprasti ir atspėti draugų. Tai dar vienas būdas būtų, pabandykite įsivaizduoti gyvūną, kuris jums labai patinka. Na, galbūt jums patinka daug gyvūnų, bet šiandien išsirinkit vieną. Ir tada užsirašykite sau ant lapelio, kuo tas gyvūnas ypatingas. Pavyzdžiui, man iš tikrųjų labai patinka šunys. Nors aš turiu ir šunį, ir du katinus. Ir man taip pat labai patinka katinai, bet pirmas gyvūnas, kuris šauna į galvą, yra šuo. Ir koksai jisai būtų tas gyvūnas, jeigu man reikėtų užsirašyti 3 dalykus apie šuniuką, tai aš pirmas užsirašyčiau draugiškas, antras patikimas ir trečias linksmas arba džiugus. Ir dabar žiūrėkite, tuos dalykus aš galiu pasakyti lygiai taip pat, kaip apie savo vertybes. Taip? Tai reiškia, patikimumas man svarbu. Pasitikėjimas. Tai yra mano vertybė. Man svarbu yra draugiškumas. Draugiškumas man taip pat vertybė. Ir taip pat linksmumas arba džiaugsmas. Pamenat, buvimas gamtoje, mes irgi kalbėjom, kad man taip pat džiaugsmas. Ir žiūrėkite, aš vėl dar kartą atskleidžiau šią savo vertybę. Taigi, aš jau jums pasakodama šiandien apie tai, kaip sužinot savo vertybės, atskleidžiau 1, 2, 3, 4, 5, 6 savo vertybės. Na, o kiek jums pavyko sužinoti, vaikai? Taigi, aš jums truputėlį papasakosiu, o kokios gyvūna tos vertybės, kad jūs galėtumėt dar aiškiau suprasti, kas tai yra. Taigi, kaip jūs jau ir girdėjote, kad vertybių mes negalim pamatyti plika akimi, bet galime jas jausti. Ir kaip aš jums savo pavyzdžiui šiandien pasakojau, tos visas vertybės, kurias aš sau suradau, jos buvo panašios į emocijas. Ryšys arba ryšio jautimas su kitu žmogumi, atsipalaidavimas, džiaugsmas, taip, pasitikėjimas, pasitikiu kitais, irgi susijęs su mūsų emocija, su mūsų jausmu. Kokiosgi dar galėtų būti vertybės, kokie jų pavyzdžiai? Galėtų būti kantrybė, galėtų būti pozityvumas, galėtų būti energija, taip, galėtų būti galbūt greitumas, galėtų būti tvarkingumas, kaip iš to pavyzdžio, o galbūt chaosas, kūrybiškumas, galėtų būti galbūt netgi privatumas, aš mėgstu pabūti vienas, aš mėgstu pabūti privačiai, galbūt tai būtų jums tiesiog tyla, netgi vertybė, taip, aš mėgstu būti tyloje, galėtų tai būti kaip man atsipalaidavimas, galbūt galėtų būti atvirkščiai didelis greitis ir judėjimas. Tai tos vertybės iš tikrųjų siejasi su mūsų emocijomis, mes jas jaučiame. Ir aš labai jums linkiu dar arčiau su jomis susipažinti.